Lietuvos krepšinio federacija tęsia gražią tradiciją švęsti krepšinio gimtadienį. Kaune Arvydo Sabonio krepšinio centro sporto salėje įvyko turnyras, skirtas 92-ajam Lietuvos krepšinio gimtadieniui pažymėti. Varžybose tradiciškai varžėsi LKF darbuotojų, LKF rėmėjų, politikų ir sporto žurnalistų komandos. Pirmajame pusfinalyje LKF darbuotojai tik paskutinėmis sekundėmis po taiklaus Sauliaus Štombergo tritaškio įveikė žurnalistų komandą 38-37. Kitame pusfinalyje LKF rėmėjai turėjo pripažinti politikų pranašumą 25-27. Rungtynėse dėl trečiosios vietos žurnalistai nugalėjo Lietuvos krepšinio federacijos rėmėjų komandą 36-30. O didžiajame finale LKF darbuotojų rinktinė 40-31 įveikė politikų ekipą ir iškovojo nugalėtojų taurę. Finale rezultatyviausiai rungtyniavo Saulius Štombergas, pelnęs 15 taškų, 8 pridėjo Ričardas Maceina, 7 Tomas Masiulis. Politiko komandoje įsiskyrė Kauno miesto meras Andrius Kupčinskas, įmetęs 12 taškų. Kai laimi geras, kadangi po praeitų metų toks gavosi kaip ir revanšas, nors irgi paskutinis metimas buvo pavojingas, galėjo irgi blogai baigtis. Taip. To pačio. Tęsiam tradiciją, kadangi šitas turnyras vyksta Lietuvos krepšinio gimtadienio proga, taip kad šiemet biškį vėliau, kitą kartą anksčiau, bet žodžiu, tos dienos progai. Ir labai noriu padėkoti visiems, kurie tą supranta ir atvyksta, va, biškį pasižiūrėm, paprakaitavom, dabar biškį, kaip sakyt, kažką užkasim, išgersim gal alaus bokaliuką ir važiuosim gal pažiūrėti kitų varžybų. Per 92 metus labai daug įvyko, tai ne viena arena pasistatė krepšiniui, tai manau tas ir išpuoselėjo krepšinį patį Lietuvoje ir galima didžiuotis, kad tokia maža valstybė iš tiesų tiek daug talentingų krepšininkų žugdė ir Lietuva daugeliu atveju tai pasaulyje vien dėl to yra žinoma, kad būtent talentingi krepšininkai atstovauja Lietuvą, gina jos garbę ir tie pasiekimai Lietuvos krepšiniui yra be galo dideli. 1922 metų balandžio 23 diena laikoma oficialia Lietuvos krepšinio gimimo diena. Lietuvos krepšinio federacija nuo 2008 šią datą pažymė per specialų turnyrą, kuriame dalyvauja LKF darbuotojų, LKF rėmėjų, politikų ir sporto žurnalistų komandos.